Sveikas, Antanai. Labas, iki draugai, klausykit, gaunu. Antanai, tau reikėjo pasakyti, aš noriu išsiaiškinti įrodymų gavimo teisėtumą. Gerai, paklausim. Įrodymų gavimo teisėtumą. Gerai. Pasiekė mane žinios, kad paskleista melaginga informacija. Posėdis pasibaigęs, gali filmuoti. Viskas einam. Gali filmuoti. Pasiekė mane žinios, kad yra pasibaigęs. Tai gerai. Duosiu striukę. Kad yra platinama melaginga informacija, ne va mano komanda ten kažkur tai prisijungia ar kažką. Tai aš noriu pasakyti, kad mes palaikom visus sisteminius kandidatus. Tik tai kai kurių kandidatų noriu paprašyti, kad neplatintų melagingos informacijos. Arba palaikyti. Nėra ir laiko. Matot, kaip tu čia kalbėjai apie partiją, mes Lietuva. Taip, jo, tai aš noriu pasakyti, kad mes tikrai padėsim parašus rinkti kandidatam, kurie normaliai šnekės bendraus, bet buvo informacija, kad... Kas tyčius? Aš kalbu toliau, kas man neleis, kad buvo, tai ima interviu iš manęs. Tai kas negerai? Negali lėti tau, kur buvo žodžiai laisvės. Čia vat, čia demokratija. Tai aš vėliai raginu visus nesisteminius kandidatus susitarti, bendrauti ir žodžiu, ir išsiaiškinti, kad nebūtų to ir susivieni. O tai kam čia stumdo? Žiūrėkit, kaip stumdo. Duokit praeiti, man. Praeisit po to. Kaip ką jūs stumdot, tai tą žmogų pareigūnę? Duokit praeiti, man. Ką jūs nedodot praeiti? O kas yra ta vieša vieta? Tai gerai, tai kas vado, kam jūs įstumdot? Kam jūs įstumdot? Kas čia dabar veda? Tai veda, tai tegu veda. Gerai, sėkmės, Antanai. Gerai, pateikit iš čia.